Sveiki, brangūs draugai. Šiandieną mes kartu su pastoriu Valiumi. Labas, Valiau. Labas, Algimantai. Labas visi. Mes tęsime tyrinėjimą, atsiprašau, ir sekanti tema arba kita tema, kurią mes šiandieną su Valiumi pažvelgsime, yra nuopolis. Ir bendrai paėmus, ką Valiau reiškia žodis nuopolis? Kaip suprast lietuvių kalboje? Na, paprastai tas žodis yra susietas su tuo, kad jeigu tu buvai kažkokiai tai aukštesniai padėti, tu nukritai į žemesnę padėtį. O jeigu mes kalbėtumėm religinę prasme, tai pats žodis nuopolis, tai visam krikščioniškam pasauliui, tai reiškia Adomo ir Ievos atsitraukimą nuo Dievo valios, jų nuopolis. Kai nuodėmė per jų nusikaltimą įėjo į pasaulį. Tai išeina žmonių, ne vien Adomo ir Ievos, bet visų žmonių nuopolį, ar ne? Adome visi miršta, tai pasakė apaštalas Paulius. Tai yra jų nuopolis, atnešė mirtį visai žmonijai. Visai žmonijai. Taip, būtent norėjau tai pasitikslinti, nes reikia pripažinti, kad ir tu, ir aš, ir mūsų klausytojai, mūsų žiūrovai susiduria su įvairiais mokymais, kurie egzistuoja mūsų pančiame pasaulyje, apie patį žmogų, apie tai, kad kaip iš vis tas pasaulis sukurtas, iš kur jis egzistavo, kaip jis egzistuoja, atsiprašau. Ir kiekvienas siūlo savo idėją, savo perspektyvą, kaip reikia viską sudėlioti ir kaip viskas atrodo. Ir to pačiu žmonės moko, o ką reikia daryti, kad būtų tame supančiame pasaulyje vat, laimingas, nori būti laimingas, tai tu imk viską į savo rankas, imk iniciatyvą, valdyk visas aplinkybės, jeigu taip galima pasakyti, ir nebūtinai neleisk jokių būdų, kad aplinka arba aplinkybės valdytų tave. Ir jie taip sako, lyg tai, kad tas iš religinės pusės, ta nuodėmė arba tas nuodėmės pasekmės jos neegzistuoja. Taigi, pažvelgime šiandieną į nuopolio istoriją, ką jinai atskleidžia ir kaip mes šiandieną atrodome arba kokioje pozicijoje, kokioje padėtyje mes esame šiandieną dėl to nuopolio. Ir kaip iš vis įvyko, kad tas, kaip tu minėjai, kritimas žemyn arba religinė prasme, tai yra Adomo ir Ievos, tas nuopolis įvyko. Ir pradėkime nuo rašto vietos, kur yra pradžios knygoje. Ir kaip tenai atsitiko visa tai, ir turbūt Valiau paskaitysiu, kurią nors rašto vietą, kas ten, rojaus soda visi turbūt žinome, kas tenai vyko. Jo, kai tu kalbėjai apie tą laimės sėkimą, tai jau pats šitas išreiškimas, kad žmonės siekia laimės, tai parodo, kad žmogus yra tokioj žemesnį padėtį. Ir jis siekia to, kas yra, tai yra kaip jam vėl pakilti. Ir tai žmonės jaučia. Ir klausimas, kokias pasekmes atnešė nuodėmė. Ir kaip paveikia žmogaus mąstymą, žmogaus mintis, žmogaus įsitikinimus. Tai pirmiausiai, mes ir paskaitykim galbūt pradžios knygos trečią skyrių pirmą eilutę, kur aprašyta, kaip įvyko tas nuopolis. Kas įvyko rojaus sode. Ir čia yra pasakyta, o žaltys buvo sumanesnis už visus kitus laukinius gyvūnus, kurios viešpats Dievas buvo padaręs. Jis paklausė moterį, ar tikrai Dievas sakė, nevalgykite nuo jokio medžio sode. O kodėl dabar parašyta, kad būtent nenaudosiu žodžio žaltys, nes originalo kalboje turbūt yra ten gyvatė, ar ne? Kodėl ta gyvatė, jinai už visus protingesnė, arba kaip ten tekstas sako, sumanesnė, ar ne? Kodėl būtent jinai, tai ką, jinai nedidelė su savo mažais smegenimis yra daug protingesnė už visas kitus? Tai parašyta, kad ji buvo protingesnė už visus, kaip čia yra pasakyta, laukinius gyvūnus, sumanesnė už visus laukinius gyvūnus.
Ir šiuo atveju yra svarbu, kadangi kai Mozė rašė, o tuo metu daugiau egzistavo ta tokia žodinė tradicija, kai žodžiais pasakydavo daugiau, o parašyta mintis mes norėtumėm suprasti tai, kas įvyko rojaus sode daugiau, kad būtų daugiau apibūdinta, daugiau atskleista. Bet galim daryti išvadas tik tais remiantis tuom, kas yra parašyta. Ir analizuoti dėl to klausimas ir yra, kodėl Mozė rašydamas atkreipė dėmesį, kad gyvatė buvo sumanesnė už visus laukinius gyvūnus. Ir jeigu šito teksto nebūtų, ar kažką tai prarastumėm? Ir žiūrėk, vat įdomi šita mintis, kai mes tyrinėjom šitą šventą raštą, mes daugiau turėtumėm kreipti dėmesį į patį kontekstą. Nes būtent žodžių prasmes neretai iškyla arba įgauna savo prasme tik tais tolimesnių įvykių šviesoje. Ir jeigu mes skaitom toliau po šito paminėjimo, kad gyvatė buvo sumanesnė už visus laukinius gyvūnus, tai atkreipiam dėmesį, jog toliau yra kalbama apie gyvatės pokalbį su Ieva. Tai gerai, Valio, paimkime ir pažiūrėkime šitą pokalbį gyvatė su Ieva. Įdomu, kaip čia dabar gyvatė kalba, gyvūnas kalba su žmogumi ir koks tas gyvatės, ar Mozė tada kažką tai atskleidžia tame kontekste, koks tas gyvatės sumanumas. Gal tas sumanumas tik toks, kad jinai moka kalbėti. Gerai, pažiūrėjim tekstą. Pradžios trečiame skyriuje nuo antros iki penktos eilutės parašyta. Moteris atsakė žalčiui, sodo medžių vaisius mes galime valgyti, tik apie vaisių to medžio, kuris sodo viduryje Dievas sakė, nuo jo nevalgysite, neįliesite, kad nemirtumėte. Bet žaltys tarė, moteriai, jūs tikrai nemirsite. Ne, Dievas gerai žino, kad atsivers jums akis, kai tik jo užvalgysite ir būsite kaip Dievas, žinantis, kas gera, kas pikta. Ir dabar atkreipdėmėsi, kaip šitą istoriją aprašyta. Tai yra pačioje pradžioje pabrėžiamas gyvatės sumanumas, bet nustatomos ir jos sumanumo ribos. Tai yra, ji buvo sumani tarp laukinių gyvūnų, kurios Dievas sukūrė. Bet jos sumanumas negalėjo siekti žmogaus pažinimo arba žmogaus sumanumo lygį. Iš to, kaip gyvatė kalba toliau, tam paaišku, kad ji pateikia tokį žinojimą, kuris yra paprastiems mirtingiesiems neprieinamas. Nes gyvatė pasakė, jūs nemirsite. Tai yra, kaip gali gyvūnas, kuris yra sumanesnis tik tais tarp kitų laukinių gyvūnų, pasirodyti sumanesniu už patį žmogų. Tai yra, kodėl vat tokiu stiliumi yra dėstoma, tai pirmiausia yra pabrėžiama, atkreipiamas dėmesys, kad kažkas tai su ta gyvate yra ne taip, kaip atrodo iš pirmo žvilgsnio, kad tai yra gyvate, bet jo žinojimas yra stebinantis ir tai, ką jį kalba ir kaip jį įtikinančiai kalba, parodo, kad netgi supranta, kaip prieiti prie žmogaus. Jo, atrodytų, tai būtų profesionalus psichologas, kuris žino, kaip kalbės su žmogum ir kalba apie tokius dalykus, apie mirtį, kur gyvūnas net nebuvo matęs ir žmogus net nežino. Ir tada klausimas, ar Mozė... Ir ne tik tais apie mirtį, bet ir apie Dievo žinojimą. Taip. Jis žino, va, Dievo mintis, ką Dievas žino, nes Dievas žino, kad atsivers jums akis. Tai iš kur pas gyvūną toks žinojimas? Jo, norint tai žinot, reikia būti su Dievu kurį laiką, kad žinotum, ką Dievas žino iš dalies. Tai, o tada ar Mozė vėliau, arba pradžios, arba kitose keturiose savo knygose, paaiškina mums, iš kur pas tą kūrinį gyvatę,
toks sumanumas, kuris net Ievą nustebina ir parodo, kad tai daugiau aš žinau negu tu, Ieva. Tai labai įdomu, nes pačioj penkia knygiai tokio aprašymo, kad kas įvyko rojaus sode, kad būtų išgvildenta ta mintis, na, nėra. Yra tik tai kalbama apie pasekmes ir kalbama apie tai, kas yra teisinga, kas ne, kas yra nuodėmė ir kas yra teisumas. Ir todėl va šiuo atveju mes ir turėtumėm atkreipdėmėsi, kadangi nėra tolimesnio paaiškinimo, tai atitinkamos grupės žmonių sukūrė savo paaiškinimus. Tai yra sukūrė savo teorijas, kas įvyko rojaus sode. Ir būtent tas nutylėjimas, ar ne, būtent tai privedė, kad jie patys susigalvoja keletą tų teorijų ir ar gali tada nu, bent porą teorijų paaiškinti, pristatyti mums, kokios tos teorijos. Na, pavyzdžiui, mes galėtumėm atkreipti dėmesį į tai, kad kai kurie sako, kad gyvatė tai buvo metafora. Ai, tai netiesiogiai, ne? Netiesiogiai, tai nebuvo tiesioginės gyvatės, bet viskas parašyta alegoriškai ir tas pasakojimas yra netiesioginis, bet alegorinis, kuris pamokytų žmonės tam tikros išminties. Ir ta metafora nurodo į tam tikrą blogį, į blogas mintis, į blogas idėjas, kurios pa žmogų ateina. Ir vat būtent tos blogos mintis, jos ir daro įtaką žmogui. Ir čia kaip nori, taip tada gali aiškinti būtent pradžios šitą pasakojimą. Nors originalų kalboje tai yra tikra istorija, tai yra nepalyginimas, ne pranašystė, ne alegorija, bet tai yra pasakojimas, istorinis pasakojimas. Ir kiti sukūrė tą mintį, kad taip buvo gyvatė rojaus sode ir gyvatė ji atnešė žmonėms tikrą pažinimą. O kaip? Dėka tos gyvatės kalbos žmonės gavo tą žinojimą, kurio nebūtų kitais būdais gavę. Todėl vat, tie žmonės, ta religinė grupė, jį išaukština tą pažinimą, kuris ateina iš tos gyvatės. Tai išeina progresas ne iš beždžionės, bet iš gyvatės. Taip, apreiškimas. Nes šiuo atveju mes galėtumėm atkreipti dėmesį į tas ezoterines religijas. Ten, kur kalbama apie spiritizmą, kur užsiminėjama spiritizmu, iš kur gauna žmonės atitinkamą informaciją ir koks jų tikėjimas. Ir tai yra vat, atitinkamas apreiškimas. Gerai. Ir jeigu valiau, tai yra nei viena, nei antra, kaip minėjom, tai nėra nei alegorija, tai nėra ir tas pažinimas, per kurį ateina į žmogų pažinimas. Tai kur rašte yra parašyta, aprašyta arba identifikuota šita gyvatė? Tai paskutiniai Biblijos knygoj. Labai nebe pirmoji, paskutiniai, taip. Pradžios, čia tai, kas parašyta pradžios knygoje, užsimenama apreiškimų 12 skyriuje. Ir mes galim paskaityti 9 eilutę. Tai buvo išmestas didysis slibinas, senoji gyvatė, vadinamas velniu ir šetonu, kuris suvedžioja visą pasaulį. Klausimas. Kodėl jis yra pavadintas tas slibinas, kuris simboliais na, nurodoma į tą puolusį angelą, pavadintas senovinė gyvatė. Ir būtent tai yra atitinkama nuoroda į pačią pradžią. Gyvatė, kuri suvedžiojo, apgavo pirmosius žmonės. Ir šiuo atveju, skaitydami kontekstą, mes puikiai suvokiam, kad čia kalbama apie puolusį angelą. Puolęs angelas, kuris padarė įtaką, kuris kalbėjo, kuris na, įtikino šitą moterį, pirmosius žmonės, Ieva ir Adomą, nepaklusti Dievui. O ar galėtum kokiu nors tekstu patvirtinti, pasiremti teiginį, kad per gyvatę kalba puolęs angelas, puolęs atsiprašau angelą?
Taip, nes mes galėtumėm atkreipti dėmesį ne tik tais į apreiškimų 12 skyriaus 9 eilutę, kuri jau pakankamai suteikia informacijos ir parodo, kad tai, kas vyko rojaus sode, kad galima spręsti, kad šitas puolęs angelas pasinaudojo gyvate. Bet galima atkreipti dėmesį į originalo kalbą, tai yra senovės hebrajų kalbą, kaip yra naudojamas ta žodis gyvate hebrajų kalboje. Ir tai yra žodis nahash. Ir ta žodis, atitinkamos jos formos, penkia knygėje yra išversta, na, ta žodis yra verčiamas tokiais žodžiais, kurie yra susieti su būriamu. Atkreip dėmesį į keletą tekstų, čia kur yra pasakyta, bet žaltys, tai yra Hanahash, tarė moteriai, jūs tikrai nemirsite. Pradžios 44 skyrius, 5 eilutė. Čia pasakyta, argi ne iš jos mano viešpats geria ir argi ne ją paprastai naudoja būrimams. Ir šita sąvoka, kuri panaudota originalo kalboje, tai yra nahesh, jie nahesh. Ir kunigų knygoje 19 skyriui, 26 eilutėje, nevalgykite nieko su krauju, neužsiimkite būrimu ar kerėjimu. Rodis būrimas hebrajiškai, te nahashu. Ir dėl to matai, kad šakninis žodis, kur kelios tos raidės yra, jos, na, atitinka. Ir vadinasi, va, tai yra, šita gyvatė yra siejama su tais būrimais, su atitinkamu spėliojimu, ateities nusakymu. Kas kontekste iš tikrųjų ir patvirtina tą mintį, nes gyvatė sakė, jūs nemirsite, tai yra nurodo į ateitį. Ir Dievas gerai žino, kad kai valgysite, atsivers jums akis, tai yra atitinkamas dėstymas to, kas įvyks ateityje. Mes galim jau pagal tai daryti irgi išvadą, kad ta gyvatė, ji ne šiaip savo paprasta gyvatė, bet panaudojus jos po darbus, per ją kalba puolęs angelas. Dėl to čia šiuo atveju yra mediumas, yra tas, kuris kalba per jį ir yra klausytojai. Taip, ir ne tik naujojų testamentų, bet ir jau senojų testamentų, bet iš pradžios 3 skyriaus, 44 skyriaus, kunigų 19 skyriaus, mes galime susidaryti jau nuomonę, kad ta gyvatė ar būtent yra tas mediumas arba tas puolęs angelas. Ir jis, jo, gyvatė yra mediumas, o puolęs angelas kalba per jį. Ačiū už pataisimą. Ir ta gyvatė siūlo imti tai, kas uždrausta yra Dievo. Teisingai, ar ne? Ir įdomu tai, kad nežinau, turbūt klausytojai irgi yra susidūrę, kad yra žmonių, kurie galvoja, kad jeigu Dievas pasakė ne, būti, tai yra vertinga ir reikia tai pabandyti. Kodėl? Suždrausta tai vertinga. Taip. Jo, kodėl taip? Prisimink Izraelio tautos istoriją. Tai yra patys izraelitai, turėdami šitą pažinimą apie Dievą, gavę tuos apreiškimus, vadovaudamėsi Dievo žodžiu. Vis dėlto jie nuklysta nuo Dievo žodžio, pasidaro stabus, tai yra tam tikrais periodais tas atpuolimas Izraelio tautoje nuo Dievo, ir jie garbino tuos stabus. Jie meldžiasi dangaus kūnams, meldžiasi dangaus karalieniai, meldžiasi netgi pačioj šventykloj, pranašas Ezekielis aprašė šitą mintį, kad atpuolėliai, jie buvo ten apipaišę sienas prie šventyklos, kur priestatai buvo pastatyti įvairiais šliužais. Ir garbino, jie ieškojo to apreiškimo. Tai yra tai, kas Dievo uždrausta. Kažkodėl tai žmonės traukia, jie nori, kad išmėginti. Tai yra tas rytis, kur jeigu tu paragausi šitą uždraustą vaisių, tu įgysi kažkokį tai nušvitimą. Ir gali pastebėti, kad tai, ką Šetonas kalbėjo pirmiesiam žmonėms, tai šitą idėją jis pateikė ir visai žmonijai. Kad žmonės ieškotų to, kas yra uždrausta, kas yra Dievo uždrausta, kad peržengtų visas uždraudimo ribas.
Na, tai yra toks vienas atvejas. O galime, na, aš jau tada nebekalbėsiu apie tuos visus ezoterinius mokymus, kur tam nuopolį laiko, na, kaip išsivadavimo atnešimas žmonėms, tas nuopolis skaitamas. Ir dėl to matom, kad taip, piktasis labai stipriai daro įtaką ir formuojame atitinkami mokymai, o kai žmonės priema tuos mokymus, jie atsitolina nuo Dievo. Ir dažniausiai tai būna dėl to, kad žmogus nori gyventi ir pateisinti nuodėmingą savo gyvenimo būdą. Ir dėl to tie slapti mokymai jam leidžia tai daryti. Taip, pasirinka žmonės tai, ką jie nori pasirinkti. Ir dabar, kaip žiūri Jėvos pasirinkimą, gyvatė pasiūlo jai sulaužyti nurodymą Dievo ir valgyti, jinai ateina prie šito medžio ir pradžios trečiame skyriuje šeštoje eilutėje parašyta, kai moteris pamatė, kad tas medis geras maistui, kad jis žavus akims ir kad tas medis žada duoti išminties, jis kinės jo vaisių ir valgė dar. Ir savo vyrui būsim su ir šis valgė. Kiek geras tas, nu, ar jai pasirodė, kad čia geras medis, ar iš tikrųjų jis buvo geras medis? Kaip ir paskaitėjim, čia labai aiškiai pasakyta šeštame skirsnelėje, kad moteris pamatė, kad tas medis geras maistui. Gal jai pasirodė? Žiūrėk, originalų kalboje yra panaudota žodis, hebrajiškas žodis tof. Ir praeitą kartą nagrinėjom, kad šitas tof žodis naudojamas, tai pats Dievas įvertino savo kūrybą, sakydamas, kad tai yra gera. Tai yra tai, kaip Dievas vertina, kaip Dievas mato, kas yra gera. Ir dabar mes skaitom, kad Dieva vertino, kad tas medis, apie kurį Dievas pasakė, nuo jo vaisių neskinsit, nevalgysit, kad nemirtumėte. Jėvos akise tas medis atrodė geras. Po pokalbio su pūlusiu angelu, jai pasirodė, kad tas medis nėra toks jau blogas, kaip turėjo tą įsitikinimą anksčiau. Ir tai mes dar galėtumėm pažiūrėti masoretiškame tekste, tai yra hebrajiškame tekste, yra akcentuojamos Jėvos akis, tai yra akcentuojamas ta žodis, tai yra atkreipiamas dėmesys, kad jos akise atrodė gera. Ne Dievo akise, bet jos akise. Jos akise. Labai įdomu, čia tada iškelia šitą punktą. Tada jau einam į mūsų gyvenimą arba mūsų elgesį, kaip ir Jėvos atveju. Mums dažnai atrodo kažkas gera, mat kaip mes sakom, gera reikia naudoti. Bet ar visais atvejais tada kyla klausimas, galime elgtis taip, kaip Ieva, pavyzdžiui, elgėsi, pasirodo gera ir taip ir darom. Na, mes gyvenam visuomenėje, kurioje gėrio ir blogio sampratas sumaišytos. Ir tai daro mums įtaką. Ir masinės informavimo priemonės, jos formuoja atitinkamą pasaulėjautą, pasaulėžiūrą. Ir kuo daugiau laiko praleidi, na, žiūrėdamas į tai, ką kalba per masinės informavimo priemonės, tu priėmė atitinkamą poziciją. Nes tau yra pasiūloma atitinkama idėja, kuo tu turi tikėti ir kas bus teisinga ir kas bus neteisinga. Ir tada nori, nenori, esi įtakojamas būtent tų minčių. Bet svarbu atkreipti dėmesį vieną dalyką, kad supratimas, žmonių supratimas, kas yra teisinga, ne visuomet derinasi su tuo, kas yra šventajame rašte parašyta, kas yra teisinga. Kaip ir turi būti visuomenėje užtikrinamas teisingumas. Bet tik tais Dievo žodis parodo, kas yra nuodėmė, kas yra negera, kas yra nepriimtina Dievui. Ir kas yra teisinga, kas yra gera, kas yra priimtina Dievui. Ir šiuo atveju tai yra tikėjimo klausimas. Ar žmogus tikės tuo,
kas parašyta šventajame rašte, ar jis leis šventajame raštui formuoti jo supratimą, jo pasaulėjautą, jo pasaulėžiūrą. Ar vis dėlto jis pasirinks kitą kryptį? Gerai, dabar Adomas su Ieva pasirinko tą kryptį, jie paėmė, kai skaičiau, vaisių ir valgė. Nu ir kaip dabar jų akis nušvito? Ką tekstas sako? Paskaitykim pradžios trečias skyrių nuo 7-8 eilutės. Tuomet abiejų akis atsivėrė ir juodu suprato esą nuogi. Jie susisiuvo figmedžio lapus, pasidarė jos mens atrašalus, išgirdę viešpatį Dievą vaikščiantį sode pavakario vėjeliui dvelkiant, žmogus ir jo žmona pasislėpė nuo viešpatės Dievo veido tarp sodo medžių. Taigi, matai, kas įvyko po... Jie nuogi, jo. Tai atsivėrė akis. Originalų kalbai 7 eilutėje tas žodis atsivėrė, šitas veiksmažodis, tai nurodo tai, kas atsitiko juose. Tai yra, jie įgavo neišminties, arba teisingiau pasakys, galbūt pačiai Jėvai, pačiai pradžioje atrodė, kad jį įgyja tą išmintį, apie kurią kalbėjo tas puolės angelas, bet jie įgyjo neišminties, o suprato, kad yra nuogi. Tai yra pasikeičia jų mintis ir pasikeičia ne į gerąją pusę. Ir pabrėžiamas abiejų supratimas. Nes atrodo, Ieva buvo suklaidinta, kaip rašo apaštalas Paulius. O Adomas pats pasirinko, tai yra jis priėmė iš Ievos irgi šitą vaisių ir nusidėjo sąmoningai. Tad mes galim daryti išvadą, kadangi šitas tekstas leidžia daryti tokią išvadą, abiejų akis atsivėrė, tai yra akcentas į vienodą rezultatą jų nusikaltimą. Jo yra. Vienodą rezultatą. Taip ir, ir toliau labai įdomiai ir Dievas elgiasi tekste, kuris skaitėjai, kad jis... Kada jie padaro tą nusikaltimą, jis netyliai priejas, paliečia ranką petį Adomą ir Jėvo, sako, ką jūs čia darot, ar ne, pagavau. O jisai elgėsi taip, kad jie išgirsta. Ir vietoj to, kad jie susitiktų žmonės su Dievu, jie tekstas sako, pasislėpė nuo Dievo. Kodėl? Jo, čia po to, kai akis atsivėrė, atsiranda pas juos atitinkamas požiūris į Dievą. Ir jis jau yra kitoks, negu buvo pačioje pradžioje prieš nuopolį. Ir, na, pirmiausiai, galim 8 eilutėje, kur mes paskaitėm, dar atkreipti dėmesį, kad šiuo atveju pirmiausiai paminėtas yra Adomas, paskui Ieva. Ir iš originalų kalbos galima išversti pažodžiui. Taip. Ir jis pasislėpė Adomas ir jo žmona. Ir šiuo atžvilgiu žodelis jis, tai nurodo į Adomą, tai yra ne jie pasislėpė, bet jis pasislėpė. Ir todėl tai jau suponuoja tokią mintį, kad Adomas jau tampa kaip tokiu vedančiu, tai yra jis pirmiausiai, na, išgirdęs Dievo balsą rojaus sode, jis imasi tos iniciatyvos ir jis slepiasi ir Ieva jau seka juo. Tai yra vat, parodoma, kad na, jau atitinkamas nuoseklumas, kodėl Adomas ne Ieva pirmiau paminėti, tai jau parodo, kad taip Adomas tampa kaip toks vedantysis. Ir vat, kaip išspręsti šitą problemą, tai žodžiu, pasišalinti nuo Dievo, pasislėpti. Dievo artumas jiems sukėlė blogus jausmus ir jie slepėsi, ar ne, tas išgirdimas. Ir ar yra dar kur rašte aprašyta, prie kokių situacijų arba aplinkybių žmonės irgi išgirdė Dievą, slėpsius nuo Dievo? Na, jeigu mes
atkreiptumėm dėmesį į paskutinę apreiškimų knygą, tai irgi mes randam panašią mintį apie tai, kad didelė dalis žmonijos slėpsis nuo Dievo. Ir čia kalbama apie paskutinės dienas ir kalbama apie įvykius, kurie įvyks Kristui ateinant į šį pasaulį. Ir kas įvyks jo ateimo metu, apreiškimų šeštame skyriuje, 15-16 eilutėse parašyta. Tuomet žemės karaliai, didikai, karo vadai, turtuoliai, galiūnai, visi vergai ir laisvieji pasislėpia urvuose ir tarp kalnų uolų, jie šaukia kalnams ir uoloms. Griūkite ant mūsų ir paslėpkite mus nuo sėdinčiojo soste veido ir nuo avinėlio rūstybės. Tai yra susitikimas su Dievu. Jie puikiai tai suvokia, kad nieko gero jiems nežada. Dėl jų visų nuodėmių, dėl visų nusikaltimų, kuriuos jie darė, jie žino, kad laukia už tai bausmė. Todėl jeigu tikinčiam žmogui Kristaus antrasis ateimas, tai yra palaiminta viltis, tai yra didžiausias troškimas, kad jis ateitų kuo greičiau. Tai žmonėms, kurie gyvena nuodėmėse, kurie pamėgo nuodėmes, kurie pamėgo šio pasaulio malonumus, Dievo ateimas į žemę, tai yra pati liūdniausia žinia. O dar atkreipdėmėsi Jeremijas, kaip parašė 23 skyriuje 24 eilutėje, ar gali pasislėpti žmogus pakampyje, kad aš jo nematyčiau? Tai viešpatės žodis. Argi aš ne tas, kurio pilnas ir dangus ir žemė? Tai viešpatės žodis. O turbūt vis dėlto šiais laikais žmonės bando kabutėse pasislėpti nuo Dievo. Ir taip, o kaip šiandien? Kai yra skelbiama evangelija, skelbiamas Dievo žodis. Ir raginama, kad žmogus atkreiptų dėmesį į šventąjį raštą. Tai žmogus pasiklauso, iš pagarbos gali sutikti, sako, taip, reikės man kažkada tai paskaityti. Bet taip gyvenime jis ir neranda laiko, nes jis neskaito, kad ta knyga yra reikšminga knyga. Tai yra ir netgi tam tikra dalis žmonių, kai skelbi, kai daliniesi žinia, jie nenori girdėti. Jie pasižiūri, čia tavo patirtis, čia tavo įsitikinimas, ir jie pasitraukia ir daro savo darbus. Todėl va, tas pasitraukimas nuo Dievo žinios. Parodoma, kad nu, yra žmonių, kurie galėtų įgyti šitą viltį, bet iš jų reikalaujamas tikėjimas. Tačiau ar žmogus pasirinks ar ne, tai yra jo teisė rinktis. Arba paprasčiausiai žmogus nenori keisti savo nuodėmingo elgesio. Jis pripratęs prie... Ir dėl to jis sako, jūs tikite taip, bet yra kitų mokymų. O kiti mokymai jam leidžia gyventi nuodėmingai. Ir tokiu būdu tie klaidingi mokymai jį išlaiko tuose nuodėmėse iki pat jo mirties. Ir būtent todėl, kad žmogus slepiasi nuo Dievo. Jo, tai... Ir tai yra problema. O dabar, prašau. Taip, tai yra žmogaus pasirinkimas. Taip. Pasirinkimas, būtent aš tai norėjau ir dadėjau. Kada įvyksta ta problema? Kaip Dievas sprendžia situaciją su gyvate? Jis kreipiasi ją, jis ją baudžia, jis palieka taip, kaip yra. Skaitom toliau, pradžios trečiame skyriuje 15 eilutėje. Viešpats kreipėsi į gyvatę ir pasakė, aš sukelsiu priešiškumą tarp tavęs ir moters, tarp tavo ainijos ir jos ainijos. Ji trupins tau galvą, o tu kirsi jai į kulną. Taigi, ką reiškia šitą žodžią? Tai originalų kalboje aš padarysiu, aš sukelsiu, tai žodis asit. Asit tai reiškia padarysiu, tai yra Dievas bus tas, kuris padarys taip, kad atsirastų priešiškumas tarp gyvatės ir moters.
Ir šiuo atveju vat, tai yra žinia puolusiam angelui. Jeigu žmonės priėmė puolus angelo žodžius ir tapo priešiški Dievui, tai Dievas padarys taip, kad žmonės nusigręžtų nuo velnio, nuo piktojo, nuo nuodėmės ir atsigręžtų į jį. Ir todėl čia negali būti jokio kompromiso. Dievas nurodo, kad kompromiso su nuodėme nebus. Ir tai svarbiausia dar čia yra pabrėžiamas moteriškės palikuonis. Ir tai bus įvykdytas tas na, pasikeitimas per moteriškės palikuonį. Ir šiuo atveju mes ir matom nuorodą į Mesiją. Tai čia Dievas pradeda nuo gyvatė ir pabaigia, kad tai yra tame visame reikale išgelbėjime atina Mesiją. O dabar, kaip Dievas sprendžia žmogaus likimą į Adomo ir Ievos. Jie nusprendžia pabėgti, Dievas šito, kaip sakyti, nenusakyti, nepalieka. Bet ką jis sako Adomo ir Ievai, nu, o kas su jais toliau? Žiūrėk, 16 eilutėje toliau parašyta, o moteriai jis tarė, aš padauginsiu tavo skausmus per neštumą, skausme gimdysi vaikus, bei aistringai geisi savo vyro, o jis tave valdys. Taigi Dievas, na, kaip ir patvirtina tą mintį, kurią išsakė rojaus sode, kad žmonės buvo sukurti tam, kad galėtų, na, gimdyti, kad galėtų gimti palikuonės ir būtų žemė pripildyta. Dievas sako, taip, tas procesas vyks, bet dabar moteris gimdys skausme. Tai yra ne tik tai laukia, na, mirtis tų visų ir palikuonių ir panašiai, bet yra atitinkamas skausmas, kuris na, primins visą laiką apie tai, kas įvyko rojaus sode. O Adomai buvo pasakyta, erškėčius ir rusnis žemė želdins ir maitinsės laukų augalais. Savo veido prakaitų valgysi duoną, kol sugrįši žemę, nes iš jos buvai paimtas. Juk dulkė esi ir dulkė sugrįšim. Tai yra, dirbai įdirbti, bus reikalingos didesnės pastangos ir žmogaus laukia vargas. Tai yra taip, šiame pasaulyje žmogaus laukia vargas. Tai yra, iš tarčios patirties žmogus patirs, ką reiškia gyventi be Dievo. Arba ką reiškia gyventi atmetus Dievą. Tai yra, geriausia atveju, tai patirs ir liūdesį ir kančią dėl visų dalykų. O sakyk, o kodėl mes Adomą vadiname Adomu, Evą vadiname Evą, iš kur tie žodžiai ateina ir ar jie turi kokią reikšmę, kaip mes matėme, aš padarysiu, tai yra akcentuota, tof, gerą akcentuota, o Adomas ir Evą? Na, Adomas pavadino savo žmoną Evą. Čia 20 eilutė, 3 skyriaus pradžios knygos parašyta. Žmogus pavadino savo žmoną Ievą, nes ji buvo visų gyvųjų motina. Čia yra vardas ir paaiškinama priežastis. Tai yra kitais žodžiais, po viso šito pokalbio, kai Dievas kalbėjosi su nusidėjusiais ir Adomui ir Ievai, jis pamatė atitinkamą viltį. Ypatingai po tų žodžių, kuriuos Dievas išsakė gyvatei. Dėl palikuonio atėjimo. Ir kadangi vat, gyvybė ji bus pratesta, ir dėka to ateisinčio palikuonio žmonės bus sugražinti pas Dievą, todėl jis ir pavadino savo žmoną Ievą. Originalų kalbai, hebrajų kalbai, tai yra chava, o chava tai yra gyvybė, arba gyvybės davėja. Taigi Adomas matė viltį Dievo žodžiuose. Tai yra puiki naujiena iš tikrųjų, kad net Adomas po tokio tragiško įvykio sugebėjo pradžios 3.15, kurią mes kartai sudėtingai galime suprasti vilties, net nematyti, jis sugebėjo išgirsti ir pamatyti viltį ir tą viltį taip įgyvendinti, kad net žmona pavadino gyvybės davėją, nes yra viltis. Valiau, ar galėtum apibendrinti mūsų šiandieninį tyrinėjimą?
Na, po nuopolio įvairios žmogiškos filosofijos žada žmogų pakelti aukštesnį lygmenį. Yra įvairūs mokymai, kaip žmogus gali pasiekti kažkokią tai aukštesnę padėtį. Kad ir filosofiniai mokymai, kad tu gali valdyti visas aplinkybės, visas gyvenimo aplinkybės, su tavim negali atsitikti nelaimė, nuodėmės nėra, gyvenk kaip nori ir būsi laimingas. Tai yra įvairūs šitie mokymai, jie netitinka šventojo rašto. Dievas labai aiškiai pasakė, kas yra tiesa, kas yra nuodėmė ir kas yra melas. Melas niekuomet neturės teigiamos įtakos žmogaus mintims, žmogaus protui, pačiai žmogaus asmenybei. Ir filosofijos nuvils anksčiau ar vėliau, nes susidūrus su blogiu, tu pamatysi, kad yra situacijų, kai tu nekontroliuoji savo gyvenimo. O jeigu ta visą laiką buvo sakoma, kad tu tai gali padaryti ir panašiai, o tu pamatai realybę kitomis akimis. Ir vadinasi, mes, kadangi esam puolę ir tas nuopolis ateina iš rojaus sodo, mes tikėjimu galim priimti Dievo žodžius, kad gelbėtojas, jis ateis į pasaulį. Ir dėka šito gelbėtojo mes paveldėsim amžiną gyvenimą. Todėl mūsų tikėjimas turėtų būti nukreiptas į Kristų, o šventąjį raštą laikyti turėtumėm kaip neklystantį, autoritetingą tiesos šaltinį. Aš galiu pabaigai tik pasakyti ačiū pastoriui Valiui, ačiū Valiui. Ačiū Dievui. Ačiū, brangus žiūrovai ir klausytojai, kad buvote su mumis šį gerą pusvalandį. Ir mes galėjom patyrinėti nuopolio istoriją. Ačiū visiems, Dievo artumo ir iki sekančio sutikimo. Iki.